Europos neįgaliųjų vežimėliuose krepšinio čempionatui, kuris šių metų rugpjūčio 2-8 dienomis vyks Kaune, pradėjo ruoštis mūsų šalies nacionalinė rinktinė. Lietuviai jau dalyvavo draugiškame turnyre Sankt Peterburge, kuriame užėmė 5-ąją vietą. Įdomu tai, kad dėl galimybės atstovauti savo šaliai varžosi ir viena mergina Karolina Lingytė. Artimiausiu metu turėtų paaiškėti galutinė komandos sudėtis. Mes tikimės, kad komanda turėtų laimėti medalius. Nestatom užduočių šiemet būtinai patekti į B divizioną, bet šansų turime. Kartu su Jungtinės Amerikos valstijose studijuojančia vienintelė rinktinės kandidate mergina atvyko ir treneris Brendas Hardinas, kuris stos prie nacionalinės komandos trenerio vairo. Atvykau čia norėdamas prisidėti prie Lietuvos krepšinio, nes aš myliu Lietuvą ir krepšinį. I love Lithuania, aš myliu Lietuvą, aš myliu krepšinis. Mane džiugina, kad komanda yra jauna perspektyvi. Mes tobulėjame kiekvieną dieną. Senojo žemyno pirmenybėse lietuviai grumsė su Serbijos, Baltarusijos, Ukrainos, Portugalijos, Graikijos ir Latvijos komandomis. Čempionate iš viso dalyvaus 7 rinktinės. Marius Zaremba, Linas Citvaras, Sport 1 žinios plus Kaunas.